Sveiki, jūs žiūrite į televizijos naujienų tarnybos parengtą žinias, kviečiu ketvirtadienio naujienų. Laisvės dienos išvakarėse politologai lietuvaičių pasyvumą politikoje prilygina baudžiauninkų paklusnumui. Kovo 11-osios eisena Vilniuje Gedimino prospekto nepasidalina du skirtingi judėjimai. Lietuviškas paradoksas apie šildymo kainų mažėjimą skelbiama tik pasibaigus šildymo sezonui. Vilniaus valdžia planuoja investicijas į kultūrinius objektus, tačiau reikalauja kelti ir kokybės kartelę. Inkstų ligos pakerta vis jaunesnius, medikai spėja, jog priežastis tik naudžiavimas medikamentais. Daugiau kaip 20-mečius mūsų šalyje esant nepriklausoma, politologai Lietuvoje vis dar pasigenda tikrosios demokratijos, o visuomenės dalyvavimą vadina pasyviu. Esą politikai jiems duota laisvė naudojasi tik siekdami savo naudos, tuo tarpu rinkėjai nuo sprendimų laikosi nuo šaliai. Todėl patys kalti, jog nepriklausomoje Lietuvoje jiems vis dar trūksta tokių pamatinių vertybių kaip galimybė užsidirbti, adekvati alga bei ori senatvė. Iš Seimo rūmų kasdien girdint vis naujus skandalus apie susikompromitavusius šalies politikus, visuomenėje bręsta abejonė, ar per keliasdešimt nepriklausomybės metų Lietuvai pavyko išlaikyti pagrindinį demokratijos egzaminą. Politologai situaciją šalyje vadina apgailėtina. Esą nepaisant to, jog išreiškia savo nuomonę eidami prie balsadėžių, visuomenė daugiau į politiką nesikiša ir valdymo procesą stebi šalies. Ji atkreipia dėmesį į politikų veiklą tik tais atvejais, kai jų priimami sprendimai tiesiogiai kerta per jų pensijas, per jų pašalpas, per jų kažkokias kitas socialinės išmokas ar atlyginimus per mokesčius, sakykime, ar ne, kaip keliamas, pavyzdžiui, koks pridinės vertės mokestis, tada sureaguoja. Kiti dalykai, jie tiesiog, na, kaip praeina pro šalį, paprasčiausiai žmonės nesuriša tų elementarių dalykų, kurios vakarų visuomenės jau seniausiai susiję su korupcija, su nepotizmu, su politikų savivaliavimu. Mūsų suvokimas politikos, bendrai finansų ir ekonomikos, aš sakyčiau, na, maždaug urvinio žmogos lygio. Štai ir pastarosiomis savaitėmis vykęs mokytojų streikas atskleidė, jog vieningumo trūksta ne tik visai visuomeniai, bet ir konkrečiai tiesiogiai suinteresuotai žmonių grupiai mokytojams, kurie ne tik vangiai patys prisidėjo prie jiems aktualaus klausimo sprendimo, bet laikui bėgant net ir didžiausių entuziastų jėgos išblėso. Šalies gyventojai paklausti, kuo labiausiai pasigenda laisvoje Lietuvoje, įvardyja pamatinius kokybiško gyvenimo veiksnius. Demokratijos, valdžios atstovų suartėjimo su eilinių piliečių, geresnės ekonominės padėties, didesnių atlyginimų, geresnės gyvenimo kokybės. Gerų darbo vietų, kad priimtų studentus, nes kitas dalykas, nori su patirtim, bet kaip gali būti žmogus su patirtim, jeigu jam neduodama patirties. Pasigendu normalių ekonominių santykių. Ką turite menyje? Turiu omeny neadekvatus darbo užmokestis ir išlaidas. Tolerancijos ir vienas kito supratimo. Labai jau daug vieni iš kitų norim. Pasak politologų įvairiose apklausose skleidžiamas visuomenės požiūris į tai, ko jį pasigenda Lietuvoje, liudija apie tai, jog okupacijos laikotarpio įtaka jaučiama iki šių dienų. Iš vargų visuomenės sunku tikėtis didelių ir tikrai tokių pamatotų lūkesčių. Iš vergijos išėjusi visuomenė jį, kaip taisyklė, na, kad pavalgyt būtų, kad apsirengt kažką būtų, kad na, nebūtų karo, sakykime, ar ne. O jeigu to nėra, tų visų blogų dalykų nėra, nu, tarsi viskas tvarkoje. Nesvarbu, kad uždirbam po ten 5-6 kartus mažesnius atlyginimus, net ir tos vidutinius, negu kitose Europos Sąjungos šalyse. Anot politikos ekspertų labiausiai neramina vis dar nepakankamai aukšti moterų siekiai visuomenėje. Nors neseniai paskelbtais tyrimo duomenimis lietuvaitės yra vienos labiausiai išsilavinusių visoje Europoje, tačiau siekiuose išsilavinimas neatsispindi. Išsamus pokalbis su politikos ekspertu Bernaru Ivanovu sekmadienį aktualijų laidoje savaitę iš arčiau. Dabar tęsime žinias. Rytoj vykstančių kovo 11-osios eitynių organizatoriai nepasidalina Gedimino prospekto Vilniuje. Jaunųjų konservatorių lygos šventinės eisenos idėjos autoriai tvirtina, jog tautininkų žygis nekorektiškas ir skaldo visuomenę. Su tuo nesutinkantys jaunieji tautininkai ne tik numoja ranką į tokius oponentų teiginius, bet ir bando įtikinti, jog jau ne pirmus metus organizuojamos ir visuomenėje intrigų bangą keliančios eitynės vienyje liaudį.
Vilniaus nevyriausybinės organizacijos bando užgošti tautininkų eitynes. Jaunųjų konservatorių lyga mobilizuoja miesto jaunimą po savo vėliavą. Kovo 11-osios vidurdienį organizacijos rinksis nepriklausomybės aikštėje, kur prasidės iškilminga eisena. Organizatoriai nevengia kritikuoti tą pačią dieną vyksančios tautininkų eisenos. Savo pavyzdžių norima parodyti, jog skirtingos politinės pažiūros ar ideologija neturi trukdyti mylėti Lietuvą. Mūsų galva jie yra, na, skaldo visuomenę. Tai yra... Na, pasidabinę tokiais nepolitkorektiškais lozungais ir mūsų nuomonė, dar kartą pasikartosiu, ši šventė turi būti visų šventė. Tai yra visų Lietuvos Respublikos piliečių, ne tik tai ultrapatriotiškai nusiteikusių jaunimo. Dėl tautininkų eitynių taip pat nerimauja Lietuvos žydų bendruomenė. Jos atstovai nenori, jog nepriklausomybės atkūrimo šventė būtų lydima neonacistinių skanduočių eitynių ar kitų panašaus pobūdžio ženklų bei renginių. Tačiau tautininkų eisenos organizatoriai neigia kritikų mintis, esą visuomenės jie neskaldo, o jungia didžiausių šalies patriotus. Mes neskaldom, mes kaip tik vienijam. Mes vienijam visus patriotiškai nusiteikusius žmonės, visus tautiškai nusiteikusius žmonės. Mes vienijam ne tik lietuvius patriotus, mes vienijam ir užsienio patriotus, kurie taip pat, nors jie yra užsieniečiai, mes juos šiltai sutinkame ir mes kiekvienais metais prašome jų atvykti, tiksliau kviečiame juos atvykti. Eitynių aistras suvaldyti bandys sostinės policija. Pareigūnai tvirtina, jog eisenų priežiūros patirties jiems netrūksta, o renginių metu pajėgos yra sustiprinamos tiek, kiek to reikalauja aplinkybės. Policija atskirai įvertina kiekvieno žygio pavojingumą, todėl visuomeniai nėra ko jaudintis. Tačiau pareigūnai griežtai rekomenduoja vengti bet kokių provokacijų. Incidentas nelygus incidentui. Mes kiekvieną kartą prieš taikydami tam tikras priemonės arba neutralizuodami visos tvarkos pažeidimą, visą laiką žiūrime, kokias tai sukels pasekmes. Jeigu be abejo vidury minios, sakykime, kas mums padaro, sakykime, negrubų kažkokį pažeidimą, kurį mes galime užfiksuoti vaizdu ir po to tam asmeniui taikyti atsakomybę, mes būtent taip ir padarysime, negadinsime viso renginio dėl kažkokio iššokimo. Be abejo, jeigu kažkas provokuoja, bando išjudinti minę arba nuteikti minę elgtis priešingai įstatymui, tuomet mes turime savo techniką ir taktiką. Sostinės policija ilgojo savaitgalio metu ragina miestiečius imtis papildomų atsargos priemonių. Gyventojams ne tik patariama vengti provokacijų, bet ir saugotis suaktyvėjusių kišenvagių. Jau tapo tradicija, jog besibaigiant šildymo sezonui gyventojams pinga šildymo paslauga. Valstybinė kainų ir energetikos kontrolės komisija perskaičiavo šilumos kainą vilniečiams, tačiau džiaugtis dar per anksti. Komisijos nustatytos kainos bus pradėtos taikyti tik nuo gegužės mėnesio, taigi jos bus aktualios ne už šildymo, o už vandens pašiltinimo paslaugą. Sostinės gyventojams sąskaitos eilutė už paslaugą Vilniaus energijai sumažės simboliškai 2%. Komisija kainą sumažino atsižvelgusi į mažesnes kuro sąnaudas bei kitus veiksnius. Dabar kitos naujienos. Energetikos ir technikos muziejus Vilniuje laukia atgimimas. Vilniaus valdžia šiemet šiam kultūros objektui yra numačiusi skirti didesnį dėmesį. Tačiau atviras klausimas, ar nebus taip, kad milžiniški pinigai ir vėl nusės tik pastato optimizavimui ir kitai infrastruktūrai. Tuo tarpu kokybės kartelė išliks toje pačioje vietoje. Situacija išsamiau domėjosi žurnalistas Karolis Klikna. Sostinės muziejai po politikų padidinamuoju stiklu. Savivaldybė įsitikinusi, jog Vilniuje esančios ekspozicijos per menkai viešinamos ir galėtų būti pateikiamos patraukliau. Miesto politikai daug vilčių deda į energetikos ir technikos muziejų, kuris bus renovuojamas už europinius pinigus. Tikimasi ne tik atnaujinti pastatus, bet ir dar labiau padidinti ekspozicijų lankomumą. Muziejai turi tiesiog augti, kelti savo kokybę, nes kol kas aš matau tam tikrų... Kai kuris atvejais yra apsileidimo požymio. Na, ne marketingo išvystymo detalesnio reikėtų ir svečių draugiškesnio pasitikimo, tai prie šitų dalykų tikrai perinam. Turbūt šaligatvių sutvarkymas ir na, kai kurių kitų dalykų išsprendimas švietimo klausimų yra pirmoje vietoje, bet muziejai taip pat svarbu Vilniaus miestui. Prasidėjus Europos Sąjungos fondų pinigų plaukimui jau tapo tradicija, jog atnaujinamas tik pastato fasadas, tuo tarpu lėšų kokybės gerinimui nebelieka. O ir patys muziejininkai bei kitų kultūros įstaigų darbuotojai esą deda per mažai pastangų, jog būtų pagerinta kokybė ir ekspozicijos taptų patrauklios šiandieniniam kultūros vartotojui. Pasak valdžios, populiarinant muziejus, svarbu bendradarbiauti su vietiniu verslu. Esą į šalia ekspozicijų bus visa reikalinga infrastruktūra turistui, ne tik didės miesto, bet ir visų ekspozicijų lankomumas. Pavyzdžiui, šalia energetikos ir technikos muziejaus ateityje įsikurs naujas viešbutis. Muziejus reikalingas na, tam tikros rekonstrukcijos, kad būtų dar patogesnis ir mes planuojame europinių lėšų tam skirti, bet dar svarbiau yra tai, kad na, tai būtų gera kaiminystė su būsimu vietu.
viešbučių, nes šalia yra pastatai, kuriuose turėtų įsikurti viešbutis. Aš tikiuosi, kad savininkams pavyks susitarti tarpusavyje, išspręsti visus jau savo klausimus ir iš tikrųjų, kad tai būtų kompleksas, kuriame būtų ir muziejus, ir viešbutis šalia kito ir gražiai koegzistuotų. Energetikos ir technikos muziejus rekonstruojamas ne pirmą kartą. 2008 metais baigus įgyvendinti Europos struktūrinių fondų projektą, ekspozicijos išsiplėtė penkeriopai. Tačiau nuot muziejaus administracijos liko neįgyvendintų idėjų. Muziejus iki šiol neturi jungties tarp visų ekspozicijų ir aukštų. Tai yra liftas, kuris būtinas žmonėms su negalia. Muziejus iki šiol neturi aktualios muziejų lankytojo aptarnavimo zonos. Tai šitame etape, antrame etape rekonstrukcijos uždavinys būtinas įgyvendinti. Taip pat labai svarbu būtų mažinti muziejaus lankymo sezoniškumą. Energetikos ir technikos muziejus veiklą pradėjo 2003 m. minint Vilniaus miesto centrinės elektrinės šimtmetį. Tada jis užėmė vos dešimtadalį buvusios elektrinės patalpų, o likusios pastato dalies būklė buvo prasta. Prabėgus daugiau nei dešimtmečiui muziejuje įkurdintos transporto, pramonės ir energetikos ekspozicijos. Laidą tęsime su medicinos aktualijomis. Pasaulinės inkstų dienos minėjime Kaune nerima keliantys skaičiai. Medikai sako, jog šiuo metu kas dešimtas žmogus serga lėtinėmis inkstų ligos formomis. Vaikų šlapinimo susitrikimų kasmet turi per kelis tūkstančius mažylių. Laiku nepastebėjus susirgimų gresia rimtos komplikacijos, o inkstų ligų vystymasi gali sukelti ir nekaltai vartojami paprasti vaistai nuo galvos skausmo. Inkstų ligos, šlapinimosi sutrikimai ir kitos vidaus organų problemos vis dažniau pakerta jaunus žmonės. Anksčiau buvę vyresniųjų susirgimai nenumaldomai plinta tarp mažųjų atžalų bei paauglių. Medikai stebi augančią susirgimų statistiką. Teigiama, jog žmonės įprato per dažnai vartoti vaistus nuo įvairių skausmų, o tai tampa pagrindinė inkstų ligų priežastimi. Vaistai nuo skausmo. Pavyzdžiui, dalis žmonių dėl galvos skausmo pradeda gerti citramoną. Iš pradžių užtenka vienos tabletės, paskui jie per dieną geria 5 tabletės, paskui ir 10 tablečių, tiesiog valgo tą citramoną. Ir taip bevalgant, inkstai po truputį susiraukšlėja ir nustoja dirbti. Gerėjant inkstų ligų diagnostikai, Kauno klinikose vis daugiau pasalūnėmis vadinamų retųjų inkstų ligų. Tai susirgimai pasitaikantys dažnai, tačiau juos pastebėti sunku. Retos inkstų ligos pasireiškia padidėjusių kraujospūdžių karščiavimų šlapimo organų infekcijomis. Gydytojai pastebi, jog tėvai tokius simptomus linkia numoti ranką pasiteisindami brendimo laikotarpiu. Tad neretai uždelsus gręsia ypač sudėtingos komplikacijos. Lėtinės ir retos inkstų lygos ateity gręsia pakaitinė inkstų terapija. Tai yra vaikams tenka daryti dializas arba netgi vėliau ir inkstų transplantaciją. Tai vien žodis dializė ir inksto persudinimas daugelį žmonių visgi baugina, kad tai yra tikrai pavojinga ir yra sudėtinga. Gretutinė inkstų lygų problema tampa paauglių šlapimo nelaikimas. Įprasta, jog vaikai iki 5 metų vis dar šlapinasi į lovą, tačiau pastaruoju metu šie simptomai pasireiškia ir paaugliams ar net 18 sulaukusiems asmenims. Kauno medikai pagalba pasitelkė išmaniąsias technologijas rado unikalų būdą, kaip šią problemą spręsti. Vaikas yra mokomas taisyklingai šlapintis kompiuterinių žaidimų pagalba tokiu būdu. Vaikų žymiai lengviau suprasti, įsisavinti ir tyrimai rodo, kad maždaug 4 kartus greitesnis ir geresnis efektas tam tikrų šlapinimo susitrikimų gydymui. Šiemet Kaune 11 kartą minima pasaulinė inkstų diena. Lietuvoje inkstų ligų susirgimų per metus registruojama daugiau kaip 40 tūkstančių. Statistika rodo, jog beveik pusė ligonių dažnai nežino apie savo sveikatos būklę. Lietuvoje neįprastai anksti fiksuojami pirmieji erkių įsisiurbimo atvejai. Medikai skelbė, jog erkių įkandimai fiksuoti skirtinguose Lietuvos miestuose. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis dėl klimato šilimo jų aktyvus laikotarpis prasideda gerokai anksčiau, jau vasario pabaigoje. Lietuvoje erkių platinamomis ligomis kasmet serga apie 3000 žmonių. Skambant nepriklausomybės varpams, vienas svarbiausių Lietuvos švenčių simboliškai paminėta kovo 11-osios gatvėje Kaune.
Dainavos mikrorajono bendruomeniai ilgai lauktą šventę bei nemokamą koncertą padovanoja tradicijų puoselėtojai. Tokiu būdu bendruomenė vienyje jau kelis dešimtmečius ir sako, jog bendruomeniškumas vienas iš pagrindinių sėkmingos visuomenės variklių. Šventės atgarsiai paskutinėjame reportaže. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną kauniečiai švenčia ne tik kovo 11-ąją. Patriotiški ir iniciatyvus kauniečiai miestiečiams dovanoja išskirtinę šventę, kurioje sujungiamos tradicijos ir šiuolaikinis požiūris į meną. Teigiama, jog svarbu prisiminti, nuo ko prasidėjo Lietuvos laisvė ir būtina ją puoselėti kartu. Sugrįžimas bus dar į dar stipresnę Lietuvą, į dar gražesnę Lietuvą, nes mes visi prisidedam prie jos kūrimų. O kovo 11-osios gatvėje, štai yra Girstučio rūmai, ir štai jau antrą dešimtmetį švenčia ši bendruomenė šią šventę. Prieš 26 metus įgyta Lietuvos laisvė atsispindi žmonių akise ir bendruose susibūrimuose. Kasmet vis daugiau meno bei visuomenės veikėjų prisideda kuriant laisvės dienos renginius, kurie sutelkia bendruomenės dėl bendro tikslo. Prisiminti, už ką lietuviai kovojo ir ką mums šiandien reiškia žodis laisvė. Džiaugiamės tą laisvę ir tai rodo ir kovo 11-osios renginiai. Na, ir šiandien renginys, kuris vyksta Girstutėje ir daugelis kitų renginių, kurie jau prasidėjo skirti kovo 11-osios šventei. Labai džiaugiuosi, kad meno žmonės, kad bendruomenės, kad kultūros žmonės įsijungia ir kartu švenčia. Anot Kauno miesto tarybos narių, kovo 11-ąją būtina švęsti su savo šeimos nariais, ypač su mažosiomis atžalomis, kurioms nuo jaunų dienų skiepijamos lietuviškos tradicijos. O tokių švenčių proga Lietuvos trispalvę laikyti kuo arčiau širdies. Būdavo tikrai labai jaučiama labai graži bendrystė ir vienybė. Tai tie dalykai turėtų išlikti iki šiol. Ir aš kviesdama į kovo 11-osios renginius kviečiu prisisekime arti širdies trispalvę juostelę, kad mes pajustumėm visi vieni kitų vieningą širdžių plakimą vardantos Lietuvos. Tradicinėje bendruomenės šventėje bei Lietuvos nepriklausomybės minėjime apsilankė garbaus amžiaus žmonės bei jaunos šeimos. Sausakimšoje salėje sukosi moksleivių kolektyvai bei koncertavo operos solistai. Po pasirodymo mažieji talentai drąsiai demonstravo žinias apie kovo 11-ąją. Man labai graži, nes aš ten ir dalyvavau. Tai yra nepriklausomybės atkūrimo diena. Kovo 11-osios šventės proga Dainavos mikrorajono gyventojams mecenatas Kazys Starkevičius dovanoja šventes jau kelis dešimtmečius. Į renginius kaskart pritraukiama šimtai laikinosios sostinės gyventojų. Dėkoju žiūrėjusiems, netrukus orų prognozė rytojui. Šią savaitę init naujienų tarnyba darbą baigia gražios ir pakilios Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos. Penktadienį Lietuvos padangę gaubs debesys, bus mažai vėjuota. Naktį didžiuosiuose šalies miestuose termometrų stulpeliai rodys apie 1-3 laipsnių šilumos. Įdienojus išliks debesuota, šiaurės vakarinėje Lietuvos dalyje nedidelė lietaus tikimybė. Oras šils iki 3-5 laipsnių aukščiau nulio.